fiziškai ir ta karjeros prasme, aišku, išmušė, nes buvo tikrai labai, buvo labai tikrai gaila, nes jaučiausi labai gerai prieš pernykštį pasaulio čempionatą. Ir... Mantas Kalnietis ant parketo ir atrodo, jis skaudžiai susidūrė su gruzinu ir tai yra Zaza Pačiulyje. Šis mūsų atakos lėdys sunkiai kyla nuo parketo. Mantas Kalnietis, na, šią vasarą nekartą varžovų talžytas įvairiais būtais žaidėjas. Tai yra mūsų atakų vairininkas. Kalnietis yra tas žaidėjas, apie kurį turėtų šuktis visas rinktinės žaidimas. Širdžių plakimą. Prie pat jos sustojo skysdamas Marius Grigonis, Kalnietis. Vėl driblingas, vėl suklaidinti varžovą ir vėl kažkai. Norėjo aišku nustatę, jis dėl maksimalią gynybą. Viską pataikyti. Mačiulis, perduoda Kalniečiui, Jonas Mačiulis ir Mantas Kalnietis mažina varžovų skirtumą iki vieno taško. Mantas Kalnietis! Mantas Kalnietis! Plius 5. Sudelsiu šiek tiek. Mantas Kalnietis! Plius 6 Lietuvos rinktinės persvara. Dabar reikia gesinti emocijas, užkūrusias, reikia gintis.